Sausio 26. Kai pasninkaujate, nebūkite paniurę kaip veidmainiai. Mato Evangelija 6 skyrius 16 eilutė. Pasninkas yra ypač reikalingas ir patartinas Viešpaties žmonėms tada, kai kartais pajaučia dvasiškumo trūkumą ir yra įstatyti rūsčioms pagundoms, kylančioms iš pasaulio kūno ir velnio pusės, kadangi susilpnindami kūno fizinę jėgą ir energingumą pasninku, pilnakraujai karšti ir impulsyvų žmonės gali padėti savo savikontrolės srityje. Tikime, kad daugeliui krikščionių galėtų padėti pavieniai pasninkai, kai kada laikina labai paprasta dieta arba visiškas susilaikimas nuo valgio. Bet pasninkavimas, kad kiti matytų, norėjimas išsiskirti tarp žmonių, arba manyti, jog tai yra parodymas dievobaimingumo, būtų iš tikrųjų kenksmingas galvojimas ir nuvestų iki dvasinio pasididžiavimo ir veidmainystės, o tuo pačiu šie blogi bruožai persvertų naudą, kurią galėtų duoti pasninkavimas, tai yra savęs apribojimas. Tie, kurie vargina save norėdami parodyti kitiems, jog yra religingi, yra tokie pat blogi kaip ir tie, kurie meldžiasi ir duoda išmaldą norėdami, kad būtų matomi žmonių. Krikščionio pasninku yra savęs išsižadėjimas, pasiaukojimas, kurį turime praktikuoti su dėkingumu ir džiaugsmingu įvertinimu, kaip trokštama galimybė garbinti Viešpatį. O kuo daugiau savęs išsižadėjimo, pasiaukojimo krikščionis gali parodyti tokioje dvasioje, tuo bus malonesni tikėjimo, vilties, meilės ir paklusnumo kvepalai, kylantis iš jų, meldžiantis Dievui. Klausimai: ar šią savaitę džiaugiausi, ar liūdėjau praktikuodama savęs išsižadėjimą ir pasiaukojimą? Kodėl, kokios buvo pasekmės? Kai pasninkaujate, nebūkite paniurę kaip veidmainiai. Mato Evangelija 6 skyrius 16 eilutė.